kadaise Vilniaus puodžių ceche darbavusi kruopšti keramikė. Su jos kruopštumu niekas nedrįso konkuruoti. Vieną rytą prie cecho durų jį rado neįprastą siuntinį, kurio viduje tūnojo senos krosnės koklio gabaliukas. Nusprendė keramikė iš gabaliuko visą koklį padaryti. Padarė vieną dalį. Padarė kitą. Ir pradėjo krosnį kaip galvosūkį dėlioti. Ir žiū, net pati nepastebėjo, kad ji nebe cehe, o gražiausiose rūmuose prie koklinės krosnės sėdėjo.